Mūsų proto pamaloninimas. If we really want to find happiness, Bet jeigu norim iš tikrųjų surasti laimę, we have to go back to the original nature of the soul. turime grįžti prie pirminės sielos prigimties And start by asking one very simple question. ir paklausti labai paprastą klausimą. What does my soul believe happiness is? Kuo tiki mano siela, kas yra laimė jai? Everything else springs from that core belief. Visa kita tiesiog kaip kerojas ir auga iš to esminio įsitikinimo. When we connect and reconnect our cultural body, Kai mes su priežastiniu kūnu iš naujo užmesgam ryšį, to the absolute truth, kai mes užmesgam ryšį tarp priežastinio kūno ir absoliučios tiesos, and we can do that through mantra, tai mes galime daryti per mantras, we are in truth. mes esame tiesoje. Even though this doesn't understand, even though this Nors doesn't understand, nei vienas, nei kitas kūnai nesupranta, bet the causal body will remember. priežastinis kūnas atsimins And the process of healing ir starts. gydymo procesas prasidės. So here we use herbs, Tai pirmam lygmenį mes naudojam žoleles, here we use gemstones, antram lygmenį naudojam brangakmenius, here we use o mantra. trečiam mes naudojame Love. mantras, meilę. If you really want to heal a person, Jeigu norite iš tikrųjų išgydyti žmogų, heal yourself first. pirmą save išgydykit. I will close my reading by reminding you of the first thing my astrology guru told me. Ir aš užbaigsiu jums primindamas apie pirmą dalyką, kurį man pasakojo mano astrologijos guru. I will teach you astrology, but you must promise me Jis pasakė, aš tave išmokysiu astrologijos, bet tu turi pažadėti. that if I teach you all my knowledge, you will practice sadhana. Jeigu aš tau perteiksiu savo žinias, tu turi atlikti sadhaną. Because I want you to remember the truth. Nes aš noriu, kad tu atsimintum tiesą. If you don't know the truth, how can you help others? Jeigu neišmanai tiesos, kaip tu gali kitiems padėti. If you are not connected to truth, how can you heal others? Jei neturi ryšio su tiesa, kaip tu gali kitus gydyti. To end the course, I would like to end with one small story, 2 minutes. Ir noriu dar trumpą istoriją papasakoti. When I came to India, Kai aš atvykau į I Indiją, came knowing a lot of philosophy aš jau atvykau žinodamas daug filosofijos. and also a lot of astrology. I was already in the process of psychology and astrology. Ir aš jau domėjausi psichologiją, astrologiją. And I had read the Bhagavad Gita Aš buvau several perskaitęs times. keletą kartų Bhagavad Gita. So I remember that when I came to the ashram, Ir aš kai atvykau į ašramą, I established a relationship with who later on would become my dear teacher. aš užmezgiau santykius su savo būsimu He's mokytoju. one brahmachari Premananda Prabhu. Jis yra brahmacharis vardu Premananda Prabhu. And he has been the most impactful person in my life. Mano gyvenime šis žmogus padarė didžiausią įtaką. So he's not directly my initiating guru. He was the person taking care of me. Jis man tiesiogiai nedavė iniciacijos, bet jis manimi rūpinosi. So I remember that I would go to his room and I would ask him the question. Aš eidavau pas jį į kambarį ir klausdavau. And I would repeat so many quotes from scripture, and I would even say it in Sanskrit and everything. Aš jam cituodavau šventraščius, netgi sanskrito kalba. And I would ask him, Prabhuji, what is love? Ir aš paklausiau Prabhuji, kas yra meilė? What is purpose? Kokia yra paskirtis? Why is the soul existing? Kodėl siela egzistuoja? And he would very kindly say, okay, I will answer your question, but Jis man first sit sakydavo, down. gerai, aš tau atsakysiu, bet iš pradžių atsisėsk. So I sat down. Atsisėdau. He would go to his room and Jis he nuėjo would savo kambarį, prepare a plate of food. paruošdavo man lėkštę maisto With his own hands he would arrange savo it. rankom. And then he would bring it out and he would put it in front of me and he said, okay, Atnešdavo, you eat. ir sakydavo, dabar pavalgyk. So I would sit down and I would be in so much anxiety because I was so excited that he would answer my Aš question atsisėdau, aš taip jaudindavausi, nežinau, kad jis tuoj mano klausimą and atsakys. recognize the prowess of my knowledge. Ir jisai pripažins, kiek aš žinau viską daug. So he sat me down and I would Jis mane eat. pasodino, aš valgau, And then I would eat very quickly and I would end. aš labai greit valgydavau. When I ended, he would say, okay, now you take your plate, you wash it, you come back and you wipe the floor. Kai pabaigiau, tai jis man sako, gerai, dabar nueik išsiplauk lėkštę, išplauk grindis po savęs. And then I will answer it. Tada aš atsakysiu tavo And klausimą. while I was eating and doing all this process, he would sit down and he would chant his Kol mantra. aš visą tai dariau, jis tiesiog sėdėjo ir kartojo savo mantras. When I came back, Kai aš sugrįžau, the bells in the temple began to ring. pradėjo skambėti šventyklos And he varpai. would say, oh, now the time Ir jis is sako, over. o, jau mano laikas He jau said, baigėsi. now go to the ritual Taip, dabar, žodžiu, ten į ritualą. and tomorrow you come a little bit Ir earlier rytoj ateik šiek tiek anksčiau, and I will answer aš you. tau atsakysiu. So I came back the next day, Aš sugrįžau kitą 10 dieną, minutes before, prieš 10 minučių. and the routine went on.
Vėl taip pat viskas vyko. He sat me down, he served me food. I Jis ate. mane pasodino, pamaitino. He made me get up, wash my plate. Šeimoje išplauti lėkštės. I came back 10 minutes earlier. Sugrįžau prieš 10 And minučių. he would be conversing with another person that had suddenly come into the room. O jis kalbėjosi su kitu žmogum, kuris staiga And he would answer all their questions. ir jis atsakydavo tam žmogui visus jo klausimus. The bells would ring. Ir vėl su Oh, visus kalbėjo. now the boat has come, you please Ir sako, go. o jau vėl Tomorrow laikas you come man back and pasibaigė. I will answer your Ir question. tu sugrįžk, aš tau atsakysiu. He did that to me for 6 months of my 6 life. mėnesius jis taip darė. 6 months of my life. I remember that after 6 months I was sitting down, Po 6 you know, mėnesių aš vėl sėdėjau. I was eating my food and I was so happy to be in Prabhuji's room. Aš buvau toks laimingas, kad galiu tiesiog būti pas Prabhuji And I kambarį. remember that as I was taking my food, I was thinking, Ir kai valgiau, aš galvojau, I am so happy here. kad aš esu toks laimingas. I wouldn't rather be in any other place in the world. Aš nenorėčiau būti jokioje kitoje pasaulio And I vietoje. felt so grateful. Aš kaip pasijaučiau toks dėkingas. And in the moment that that realization came into my heart, Ta minutė, kai mano širdį atėjo ta he looked at realizacija, me jis pasižiūrėjo and mane he said, so, ir sakė, na, your question about love is answered? tai ar atsakytas tavo klausimas apie meilę? I said, yes, Prabhuji. Aš sakiau, taip. Vedic wisdom. Vedic wisdom. Tokia yra Vedų išmintis. So my request and my prayer for all of you, Tai iš jūsų visų prašau ir meldžiu, I humbly beg to your humanity. tiesiog nuolankiai kreipiuosi jūsų žmogiškumą, jūsų dieviškumą. Give yourself the chance Suteikit savo galimybę to invite a spiritual teacher into your life, priimti dvasinį mokytoją į savo gyvenimą, because they can really help you understand the Vedas. nes jis gali jums iš tikrųjų padėti suprasti Vedas. Sometimes we think we know, Kartais mums atrodo, kad nežinom, bet but we don't. iš tikrųjų taip nėra. And it is only by the mercy of our elders and our gurus Ir tik su savo vyresniųjų, su savo gurų malonė mes that galime. we can find the most precious, beautiful thing within our Mes existence. galime atrasti pačius vertingiausius savo egzistencijos dalykus. The word is love. Pasaulis yra meilė. So I thank you all for being here. Tai aš visiems labai dėkoju, kad čia esate. Be very kind to your patients. Būkite geri savo pacientams, maloningi. In India, there's a word, we say namaste. Indijoje mes sakome namaste. This means I honor the divine in you. Aš gerbiu tavį esantį dieviškumą. So namaste, everyone. I honor the Namaste. divine in you.